Kryžių pastatai, peklai vartus užstatai, sako liaudės išmintis. Ir dar sako, ant kapinių daug kryžių, bet jokių vargų. Kryžius tai magiškas ir religinis simbolis, ornamento motyvas, atsiradęs dar pirmykštėje bendruomenėje kaip ugnies žymėjimas, kiek vėliau tapęs krikščionių tikėjimo simboliu. Kryžius tam tikras ženklas, tai jungtis tarp žemės ir dangaus, tai jungtis tarp gyvybės ir mirties, ypač kada buvo nukryžiuotas Kristus. Ir tas tapo kryžmatas, kryžius simbolis paties tikėjimo. Ir jis atsirado kaip ženklas daugelyje pasaulio šalių, tautų, kurios tapo krikščioniškos, priėmė krikščionių tikėjimą, nežiūrint į tam tikrą susiskaldimą, tai katalikai, stačiatikiai ar liuteronai, visur kryžius yra, taip. Bet tas kryžius kai kuriuose tautose įgijęs dar savitą, lyg ir papildomą reikšmę. Lietuviai, vėliausiai krikščionys Europoje, taip priėmė kryžių, kad jis tapo jau žmogaus buvimo ženklus. Jau kiekvienam žmogui svarbus kryžius, kaip tam tikras gyvenimo prasmės įkūnymas, gal taip galėtumėm sakyti. Ir kiekvienas, sakyčiau, gal šiek tiek kitaip. Suvokia todėl ir tų kryžių formos mūsų gamyboje yra be galo įvairios. Ir čia, reiškia, tą kryžių sutelpa pasaulio samprata, jo gražumas, kokie tai elementai, gėlės, gyvybė ženklai, žalčiai, kokie tai ten apsivėja tą kryžių, saulė, mėnulis, dangaus ženklai, viskas sutelpa į tą kryžių, taip. Todėl ir tokia įvairovė ir toks, sakyčiau, grožis. Galbūt tas ženklas ir aš drįčiau sakyti, kad lietuvių liaudėje į Dievą einama per grožį. Labai toks per gamtos sampratą. Ir Lietuvoje atsirado tiek kryžių, kad ne vienoje Europos šalyje jų tiek nėra. Medžiaga, iš ko gaminamas kryžius, pagrindinė medžiaga buvo medis. Medis. Ir štai atsiranda metaliniai kryžiai, geležiniai. Kiekviena medžiaga turi savo amžių. Lediniai kryžiai, jų amžius taip maždaug yra apie 80 metų, ir yra stiprus medis, o tai ir trumpiau būna. Pats stiebai visi tie išlieka. Dekoras medinių kryžių dar trumpiau. 40-50 metų, jis nubija. Metalas ilga amžiškesnis ir metalo amžius pasirodo irgi yra ribotas. Ir lieti kryžiai, kurie neįtin liaudės meno įeina, jie savitas, tai yra dažniausiai liejyklų, fabrikinis gaminys, jų amžius gana ilgas yra, o kalti kalvio. Antkapiniai kryžiai, jie turi savo konstrukciją, tai jų irgi amžius pasirodo apie 100 metų. Metaliniai kryžiai atsirado tada, kada Lietuvoje atsirado pigesnės geležies. Tai čia yra tas žinoma, kada buvo pravesti geležinkeliai, gelžkelis, geležies padaugėjo ir liaudės meistrai pamatė pačioje toje medžiagoje, ne tik medį, bet ir geležies lypi kažkokia tai dvasia, kurias galima kaip tai išgauti, išlaisvinti iš metalo nelaisvės, taip reikia žmogaus rankų. Ji tai kūrėma per žmogaus rankas. Maža ką mintyse sugalvoji, reikia tiesiog praktiškai padaryti. Ir vat čia atsiranda meistrystės fenomenas, sakyčiau taip, meistrystės. Sakoma,
jog ankstyviausias kaltinis antkapinis kryžius buvo užfiksuotas Žemaitijoje 18 amžiaus pabaigoje. Bet dar ir dabar nuo šalius ir užmirštus kapelius ženklina laiko pažymėti geležiniai kryžiai, atlaikę istorijos ir gamtos negandas, bylojantys apie tos vietos kalviukų meistriškumą, žemaitišką dvasinę kultūrą. Tad liaudis ir šneka, kalvis neiškals, kuo ant svieto nėra. Nežiūrint tos visos simbolikas tų kryžių, kalviukai, tai kryžios vis tiek visą, kas geriausia iš savęs norėjai parodyti. Ir dvasinį savo būsiną, ir technologinis tas amato savybės. Prašiausiai ir vertybė jau tokiai kokie jinai ir tokio amžiaus kokie sulaukia. Nu ir ten tos gyvybės ten, tos tame kažkokiam ten nemokėjime arba atvirkščiai ten toks mokėjams susilieti su gamta, kad nu, pavydėti tik to reikia ir stengtis priartėti bent jau prie to. Atkartuojant viską, tai įmanoma pagaminti ir tom pačiom technologijom, tais pačiais metodais, tradiciniais būdais, metalo prakertėms, ten suknėdėjams, kalvišk suvirinėms. Papasakos, kaip prilipinu. Jokių mandryščių suknėdėm. Karštą sukalį suspaudė vieną su kitu. Ir centras suknėdėjai, kad nepabėg. O čia yra metalo prakišimas jau. Per kampą arba per briauną, arba per paprasčiausiai per plokštumą, per centrą. Su kirstuku prakirst. Turint siaurą metaliuką tokį ir jeigu reikia kažkokį didelį knėdį, tai pragrėžus tokį diametrų skylę, tai čia nukris tas metalas, o kada prakerti ir praplėti į šonus, tai nu, toks įdomus kalviškas elementas gaunas. Kalviškas suvirinimas turiu eksponatą super demonstruojantį kalvišką suvirinimą. Trys metalo gabalai ir čia tame taške ir kalviškai suvirinti. O čia daugiau ir tokių prakišimų. Ir sukišti geležiukai iš vienos pusės ir suknėdita ir iš kitos pusės. Jungimas su skobom. Čia visus tos būdus naudodau. Aišku, ir dabar tų kosminių technologijų, plazmos, ten, nežinau, belekas, bet anei ten dušės netor. Ne pošybai ir skirti tai kryžiai, ir erdvei skirti, tai nu, daug dievių, kad čia visi savo erdvę surastom. O seniau vis tiek, tai žmonės daug maž sėslesnė buvo ir jau kažkokiam kaime arba kažkokiam regione, tai jau apie tą regioną kažkoks kalvis, jeigu buvo, tai matos palei darbų paplėtimą, kur kalvė buvo maždaug. Žemaitiškai su tom koplytėlėm tas toks arčiau žemės kažkaip ir su tais raštais gal tokie ir, nežinau, tokie nemoku net apibūdinti to žodžiaus kaip žemaitiškai. Žemaitija yra labai turtinga
kalviškosios kryždirbystės palikimu. Todėl mes tą palikimą galima atsekti nuo senųjų, seniausių laikų ir pagrįstai ir menotyrininkų etnologų teikti, kad kalviškoji gimė iš medinės kryždirbystės. Taip jie buvo paprastesni, taip sujungimai buvo kaip ir medinių detalių. Vėliau kilo profesionalumas kalvių, išmonė, amato išmanimas ir jau kryžiai sudėtingėjo, gražėjo ne tik kapinėse, bet ir pažymint įvykius, ir kaimo kryžiai, ir kaimo koplytėlės. Taigi Žemaitija gali džiaugtis tiek savo palikimo turimu, tiek ir dabartiniais šiandieniniais kalviais. Taip pražysta gėlis iš metalo. Jau senųjų tų 19 amžiaus pabaigos kryžių beveik nebėra. 20 amžiaus pirmos pusės dar yra pasitaiko. Tai vat ir metalas yra neamžinas. Neamžinas. Todėl, kad rudyja jis paveikia. Galų gale keičiasi stilius. Kaimo ypač kapinėse yra užmaršties faktorius, kada nebeprižiūrima, užmirštama, likimų valiai paliekama. Iš čia iškyla, man atrodo, viena tokia būtinybė. Geriausius dar išlikusius pavyzdžius visi reikia ne tik fiksuoti, piešti ir fotografuoti, bet reikia ir surinkti, papildyti muziejų fondus, kurie būtų restauruojami ir saugomi. Todėl, kad natūroje neišliks. Viskas turi savo amžių.